Labas vakaras, labas vakaras. Norėjau įrašyti trumpą tokį vidiuką. Paskutiniu metu pastebėjau, kad žmonės labai smarkiai nesusitvarko su savo demoniukais. Vat iškyla tokie, kaip pasakyti, sprogimai, vadinasi. Sako, kaip vat, trūksta plionkė. Nesusitvarku su emocijom, nežinau, ką padarysiu, atrodo dabar visą čia pasaulį išspardysiu, ar ne? Nu, tai va, mėlėjai, reikia pradėti mokinti savo, treniruoti valią ir sakyti, kad tai ne aš. Aš nenoriu nei pasaulio išspardyti, aš nenoriu savo jokio blogo padaryti, aš nenoriu savo pakenkti, aš nenoriu pakenkti ir kitiems, kurie čia šalia manęs yra. Čia yra visai kitos juodos jėgos, kurios mane valdo. Aišku, reikia suprasti, kodėl dabar tos juodos jėgos valdo ir kodėl jos dabar jūs tai provokuoja, suprantat? Va čia jau yra darbas su savimi. Tačiau labai daug paskutinių metų pastebėjau, žmonės, kurie nesugeba sutvarkyti savo emocijų. Mėlieji, mums ne 5 metai, ne 3 metukai, kaip sakant, vaikui, kuris krenta ant žemės ir rožiukus rodo. Mums jau nemažai yra metų, taip kad pradedam mąstyti visiškai kitaip ir suprasti, kas bando mus užvaldyti, kas bando pavadovauti mūsų, suprantat, įvykiams gyvenime, kas bando pakišti koją. Jeigu mes suprantam, kad šiuo metu demoninės energijos, demoninės jėgos nebeturi maitinimo, mitybos ir jos visokiais būdais, visokius scenarius kelia, intrigas ir taip toliau, nu tai, mėlėjų, tai įjunkit, aš kaip sakiau, įjunkit savo protą, įjunkit savo širdį ir įjunkit supratimą, jūs turi būti aukščiau, jūs turi būti tapti stebėtojas, stebėtojas viso šito proceso. Negalit pasiduoti kažkokiem tai provokacijom. Tai jūs, kai tik tai ateina provokacija, jūs kart sakot, stop, čia ne aš, stop, čia ne mano mintis, stop, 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 ir einat kvėpuot, pratimą kvėpavimo darot, arba einat po dušu, einat tiesiog atsipalaiduoti į druskų vonį. Neleidžiat įvykti, kaip sakant, tai plionkį trūkti dėl kažkokių va tokių demonų, kurie bando senas jūsų skausmingas detalės ištraukti, suprantat, iš senų reinkarnacijų, nes ne tik, kad dabar demonai mus bando nusitemti apačią, bet šiuo metu kas vyksta? Šiuo metu vyksta transformacinis periodas, tai reiškia, kad mes per trumpą laiką perdirbam greitą transformaciją, atsikratom, išdirbam, tai vat ir priklauso nuo to, kaip jūs šiandien suvaldysit šitą. Kaip jūs suvaldysit šitą situaciją? Ar jūs esat būtas tos situacijos ar kažkoks demonas, atsiprašom? Jeigu jūs dabar jau klausotės mano video, jeigu jūs klausotės hipnozių, jeigu jūs dar esat netgi arba telepatų grupėje, tai jūs turit išmokti suprasti, kad aš kiek kartų jau sakiau ir dar kartą pasikartosiu, jokių negatyvių minčių, neturit plėsti prie savęs negatyvių vibracijų, neturit sau leisti tokio iš viso, kaip pasakyti, kaip dabar čia vadinasi, lietuviškas žodis užstrigo, tokios prabangos neturit leisti kažkokiem žvėrim valdyti jūs, tai jūs esat kosminė būtybė, jūs esat šaltinis, jūs turit mokėti, išmokti, vadovauti ir už vadelių palaikyti kažkokias tai emocijas nupušusias. Nu, emocijas, kaip sakiau, visos negatyvės emocijos, kurios yra žemo dažnio, ar ne, visos yra valdomos demoninių energijų. Nu, tai jeigu jūs jau mokotės, jeigu jūs jau dirbat su savimi, jeigu jūs jau einat į šviesą ir supratot, kas jūs esat kosminė būtybė, kaip jūs galit tokiom emocijom leisti pasiduot valdyti? Nu, kaip jūs galit, mėlėjai? Nu, prašom, aš labai prašau jūsų ir labai jūs padrasinu ir primenu dar kartą, kad reikia gyvenimą savo susimti, paimti į rankas. Nereikia kažkokių šposų krėsti, jūs su savim turit kontrolę daryti, su savim, jūs turit būti savo paties kontrolieris. Ne kažkoks demonas, o jūs turit būti kontrolieriai. Tai va, mėlėjai. Taip kad žiūrėkit, valdom emocijas, valdom tas mintis, o šiandien buvo labai faini hipnozė mergaičių globalinė. Deja, mano internetas labai prastas, aš negaliu užkrauti, Alinai nusinčiu negali užkrauti, nes paskutinį metu ir vat Rasa Elfė irgi negalėjo užkrauti mano video vakar, kur buvom padarę, nežinau, kas su internetu vyksta, bet jam žodžiu kažkokie įdomus dalykai. Nu, toks užlėtės internetas, nieko tokio, palauksim, kantrybės turim. Tai vat kantrybės noriu palinkėti visiems ir visur. Reikalinga kantrybė. Kantrybė. Ir tuo labiau, kai jūs žinot visą šitą informaciją, nu tai valdykit save, mėlėjai, jūs negalit man sakyti, oi, nesutvarkuoju emocijų, nu kas čia per pasakymus.
Nu kokių emocijų nesutvarkot? Jūs pasakot, stop, čia ne mano. Ir eina kitą darbą daryti. Stop, čia ne aš. Stop, aš nesiklausau, kas man ką jausis šneka. Suprantat? Stop, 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 stop. Eterinis aliejukus naudokit. Titrį aliejų naudokit. Dušą iš karto. Prisipilat iš karto druskas. Kilogramą druskas į vonę. Jeigu neturit vonios, tada pasidaro tą druską, tirpinat ir su tokiu tirpalu apsipilat, kaip padušu, žinot, kaip piltumėte savo ant galvos ir padėkojat, kad nuplauna, išpurifikuoja vanduo jūsų visus subtiliuosius ir šviesos sluoksnius. Gerai, mėlėjai, taip kad drąsos visiems, stiprybės, kantrybės, valios didelės paimti savo gyvenimą į rankas. Jūs turit bosui būti savo gyvenimą. Aš nepateisinu ir man tas pasakymas, oi, mane užvaldė čia emocijos, oi, man čia panikos priepuolis, o man palaukit, pradeda kvėpuoti Wim Hofo pratimą. Jis turi būti kaip kareivis, čia yra dresiravimas į savęs, jūs supraskit, negalim būti ištyžę, tai kas bus, jeigu ateis mūšis, šviesos mūšis kosmose, tai ką, mes bėgsim į kelnytės į pampersus darysim? Nu, mėlėjai, pradedam būti tvirti ir dar kartą tvirti. Nu, tai vat linkiu visiems to tvirtumo, linkiu visoms tos kaip pasakyti, valios išryškimo, ne, aš nesutinku su to, ne, aš šito nedarau, ne, aš už save pastovau, išmokam pastovėti už save, viskas, nebebūnam dar želnukai su suskytėm ir pampersiukais, visio. Tai va, mėlėjai, tramdom tos demonus, į vietą pastatom, kaip šunis kokius žinot, ir uždarom šitos portalus, viskas, mes einam į šviesą, mes turim visai kitas vibracijas, va, gražus vaizdai, fainus vaizdai, visai kitos vibracijos, ir viskas bus gerai. Tai va, būkit laimingi, tvirti, būkit. Ir galingi. Iki.